viena žodžių salė, prie mes ten išeinam, žiūrim, ilga eilė, ten ploja visi mum kaip rockstaram, tai žodžiu, momentas buvo kažkoks amazing experiences. Netgi po tiek metų skateboardingas vis dar sugeba mane kažko nustebinti. Sveiki visi atvykę į dar vieną mano podcast epizodą. Ir šiandien aš svečiuose turiu kitokį žmogų negu įprastai. Tai yra ne vandenlentininkas, tai yra riedlentininkas. Ir ko gero vienas labiausiai žinomų veidų riedlenčių sporte Lietuvoje, tai yra Ainius Žiūkas. Sveikas. Labas Mantai, malonu čia būt. Kaip laikaisi? Gerai, aktyviai, prasideda šiltasis metų sezonas. Kas yra ko gero mūsų sezonas, tai geriau nei bet kada. Tu ant lentos stovi kiek jau? 20 metų? 20 metų sakau, kad aš taip aktyviai nuo laton su skeitu važinėjau. Prieš 20 metų jau pradėjau triukų mokintis, bet kai pradėjau su rūla tiesiog važinėti, apskritai ant riedlentės, tai ko gero skaičiuočiau kokius 24 metus. O kaip atsirado pas tave gyvenime riedlentės? Na, tai tie pirmieji užlipimai, kur kalbėjau apie rūlas, kur šiaip pradėjau kartais, kai buvo dar vienas žaislas riedlentė ir pradėjau su jo važinėtis, po truputėlį pasižaisti, tai atsimenu, kad ją gavau iš savo kaimyno, buvo taip, kad, pamenu, turėjau 10 litų, ko gero, iš tėvų gavau, man buvo apie 8, galvojau, ką su jais nuveikti, reikia kas kelių kramtoškių prisipirkti, kaip visada, bet pamatė tas mano kaimynas, gal metais vyresnis draugas, kad turi 10 litų, aiškiai jį užsinorėjo, sako, aš tau ką nors parduosiu, aš tau čia ką nors amazing duosiu, nuėjom jo sandėlį, buvo tas keitas, aš anksčiau mačiau, kad jisai su jo važinėjo, man atrodė, tai tikrai pakankamai cool. Pamatė, kaip aš tai skeitą, žiūriu, sako, va, palauk tuoj, prie manęs dar užkalė ratus tenai nukritusius ir va taip už 10 litų įsigijau savo pirmą sovietinę rūlą, su ją važinėjau, vėliau iš manęs pavogė, tada po truputėlį atsirado tos jau maksiminės riedlentės, bet jau šiek tiek lenktais galais, pradėjau po truputėlį seaiškint, kad galima su jom pašokti. Na ir apie 12 susiradau bendraminčių savo žvėryno rajonės, kuris praėjom kiekvieną dieną važinėt ir na tada jau kelio atgal nebuvo turbūt. Tai ko gero geriausiai išleisti 10 litų gyvenime. Geriausiai išleisti 10 litų gyvenime ir 10 eurų būčiau sumokėjęs šiais laikais, tai jo, šitas geras pasakymas. Tai ir realiai savo gyvenimą be riedlenčių neįsivaizduoja dabar jau. Iki riedlenčių tikrai irgi turėjau nuostabę vaikystę, žvėrynas, gražu žalias rajonas, Šlevingio parkas, žaisdavom, tai sakau, būdavo vienas žaislų riedlentė, rolikai, dviratis ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau, bet kai aktyviai pasinėriau riedlenčių visas šituos reikalus, tai atsivėrė visiškai kitas pasaulis ir tada net nenumaniau dar kokiais įdomiais keliais riedlentės nuves, net neįsivaizdavau. O šią dieną tu esi kablio skate parko vadovas ir instruktorius. Taip. Papasakok žmonėm, kas yra kablys? Kablys, tai dabar, dažnai dabar pasakom, kai kablys, tai žmonės sako, kablys, reivas, kablys, kai kas sako, buvau restorane, labai skanus maistas, buvau spektaklį, buvau koncert, taip toliau, tai kablys yra labai daugas šiai dienai, sakyčiau, kablys yra netgi brandas. Mes turim ir Palangoj kablį, ir Staty kablį, o galiausiai mūsų skate parkas dabar įskėlęs į Saulėtekį. Tai va. O visa kablio istorija prasidėjo beveik prieš 11 metų, kai vieno iš mano draugų skeiteriuko tėtis pamatė šitą problemą, kad mes neturim šaltom, ilgom, gužiom, žemom kur važinėti ir nusprendė, kad niekas tas problemas nesprendžia ir reikia jam imtis veiklos. Užsidegė tuo, surado tuo metu, kai aš ko patalpas šitam skate parkui apleista seną kablio pastatą. Tai va, viskas prasidėjo nuo skate parko, o paskui prasidėjo ir bariukas, kas išaugo į dabar žinoma Kablys Plus Club. Atsirado ir kavinė, ir kultūrinių renginių begalybė, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va. O dabar mes jau iš 2 metų esam Saulėtekyje. Tai tenai visus metus, aišku, visi gali tiesiog pastogų pavažinėti, kai karšta, lyja, sninga, rengiam daugybę viskos edukacijos vaikam, kuri padeda reklamuoti šitas riedlenčių veiklas ir naujų vaikų pritraukti. Tai gimtadienio šventės, stovyklos, būreliai, asmeninės pamokos. Tai va, aišku, pas mus ne tik skateriai važinėja, arba mikseriai, rolikistai, triukiniai paspirtukai dabar, tai žodžiu, visokiausių tokių veiklų, bet viso to tikslas, tai populiarinti ekstremalų sportą Lietuvoje. Na, ir mes neslepiam viešai visus skelbiam, kad pagrinde esam riedlenčių entuziastai. Ja, aš jeigu neklystu, mes ir susipažinom dar tam kablį Kauno gatvį, kur būdavo tas masyvės rampas, lyginant, nes dabartinis indoras jūsų, jis toks truputį
kaip čia įvarinti, mažesnis ir ramesnis atrodo. Taip. Bet rėlentininkam atrodo tas netrukdo, nes pastojimą tai kokį nors lainų, kaip šoka nuo vieno stagelio ant žemės ir tas nestabdo visiškai jūsų. Mm. Buvau sekundėlį užmiršę šitą epizodą, kad iš tikrųjų buvo etapas, kai yra būdų buvom kolegos kablyje, dirbom, kas vienam sektoriui, kas kitam. Bet kai statė tą praeitą kablį, statė tenai ne rampų statytojai, o statė senojo skaterių kartą ir tada jie nusprendė, kad indoras, kur nori, nenori, visi pusę metų turės važinėti žemom, kad turi būti aukštos rampos, dideli greičiai, aukšti bortai ir sakė, iš pradžių bus nepatogu, niekas iš pradžių buvo nematęs tokių aukščių, negalėjant tokių bortų šokti, bet sakė, prisitaikys ir tada bus užsigrūdinę, nebebuvo visų bus nuvažiuoti jokį simple session ir taip toliau. Ir tai suveikė labai greit visi pristaikė, išmoko greit važiuoti, užšokti ant aukštų bortų ir taip toliau, ir taip toliau. Ir daug kas iki šiol labai to parko pasilgsta, bet iš kitos pusės jisai buvo ir gana hardcore'inis skateriam, tai tie, kurie važinėjo techniškai, ant flato, ant bortų, ant ledžių, tai ne visi ten tikrai turėjo ką veikti, parkas buvo ne kiekvienam, žinoma ir naujokam buvo gana sunku tenai startuoti, bet kai jau prasimuždavo, tai irgi jau užsigrūdinusius skaterius užaugindom. Tai va, o kai šitą parką statėm, aš jau pilnai turėjau atrištas rankas jį suprojektuoti. Aiškiai buvom išsigrydinę, kad mes nu, tikrai po to 10 metų vis galbiausiai skeitus einam, bet žinoma, labai labai mielai, kuo tik tai galim padedam ir visiems kitiems savo broliam ekstremalam. Tai va, tai truputėlį mes tokį labiau į streetą orientuotą padarėm, tuo labiau, kad erdvė yra nebegalinė tenais apie 400 kvadratų pačiam skateparkui skirta. Tai bandėm dėlioti ir flyboxą vieną kitą, na, bet tas didelės konstrukcijos, jam reikia daug įsibėgėjimo nuo žemų, tai viena konstrukcija praktiškai pusę parko užimdo. Tai žodžiu, gavos taip, kaip gavos. Ja, aš atsimenu tas masyves rampas, ypač tuos kvoterius šonus, kur stovėjo. Man reikia, aš niekada nesu iki viršaus davažiavęs. O šiandien dar apie naująjį kablį, bent jau aš vadinsiu naująjį, nes yra senasis Kauno gatvė ir naujas Saulėtekio. Saulėtekio kablį. Saulėtekio kablį. Šiandien apie Saulėtekio kablį, jūs organizuojate daug įvairiausių stovyklų vaikam. Tai mačiau ir BMX ir mokykla, su skeitais, ir taip pat jūs dar turit vasaros dienos stovyklas, ar taip jas įvardinti, kuris dar daugiau domintis, negu tik taip pat Saulėtekis gali laikyti. Na taip, tai naujogai dažniausiai pirmą žingsnį dabar žengia asmeninėse pamokose, kisekį, tai po valandą būna tokios pamokos. Tada, dar kaip minėjau, yra gimtadieniai, kurie padeda vaikam apskritai pirmą kartą parodyt, taip visai netikėtai, kas yra riedlentės ir joms sudomint. O tokiem, kurie jau yra šiek tiek pramokę ir jau nori nuolatos treniruotis, tai nuo rugsėjo iki gegužės galo turime riedlenčių būrelį, kur yra grupės, jie nuolatos treniruojasi. O vasarą, kai jisai nevyksta, kiekvieną savaitę rengiame vasaros dienos stovyklas ir dabar birželio 20 dieną prasidės jau 11 sezonas. Tai jeigu kažkada pirmam kablį per visą vasarą įvykdo dvi stovyklos, jis sėdėdavo po du vaikus ten galvos nunarinė ir būdavo visiškas feilas, pravalas, tai dabar mes jau daug metų esame iki to užaugę, kad darom kiekvieną įmanomą savaitę, tai per vasarą vyksta bet 10 stovyklų taip non-stop, kiekvienoje stovykloje dalyvauja po 16 vaikų. Ir tos stovyklos labai greitai užsipildo, net nereikia iš tikrųjų daug reklamuotis. Jeigu dar anksčiau su plakatais nelaksydavau po miestą, tai dabar plūsta ir plūsta, laiškai iš tikrųjų kiekvieną dieną pildos. Tai va, ir tos stovyklos iš tikrųjų skirtos vėlgi parodyti, taip gražią formą prijaukinti prie tų skeitų naujokus, tai bent kelias valandas per dieną važinėjom su riedlentėm, tada dar yra parodom ir kitų fainų veiklų, tai važinėjom su longboardais pingo parką, kad pratintus kuo daugiau spirtis naujokai, su wakeboardais atvažiuojame prie žeriuko pabūti pasimokinti. Mm. Tai va, ir dar visokių ten yra ir edukacijų, skeitų perdirbimas, grip tape art, riedlenčių surinkimo workshopai, na ir vėliau ir skai parkai, lazerio arenas, kalnų laipimas ir taip toliau. Nu, žodžiu, tokia aktyvi stovyklėlė. Man jau vien klausant yra liūdna, kad mano vaikysi tokį nebuvo. Tai žinok, gali būti, kad bus, nes tėveliai metai iš metų dažnai mums sako, ja, klausyk, sako, čia visos veiklos, sako, nu ir mums būtų, okay, gal kažką ir suaugusiam darysim. Tai užsidegęs jau praeitą rudinį norėjau daryti, jau turiu visus vizualus. Skate and Rusty Bones vadinsi stovykla. Tai šiais metais, manau, nu, tikrai prisiruošiu rasiu jėgų padaryti, tai gal net prieš šį sezoną, o gal vėl rudenį. Tai va, tai reikės išjudinti šitą idėją. Na, jis reikės nepraleisti. Nepraleisti, man, nes man tikrai įdomu. Turėsim smagę savaitę. Ok, tai dabar perkim šiek tiek nuo kablio, biškį globaliau. Kokia yra riedlentininkų situacija Lietuvoje?
Nežinau, ką turi konkrečiai omeny, na, bet apskritai tai Lietuvoje dabar skateriai, manyčiau, dominuoja toks gatvinis stilius, tai daugiau turime street skaterių. Mm. Street skaterių turi omeny, praeitą vasarą, tarkim, startavo olimpinės žaidynės, tai yra dvi disciplinos, park ir street, park tai yra baulai, baseino imitacijose, kur visi važinėja, dideli greičiai, dideli šuoliai, o street skateboardingas, tai čiažinėjimai per turėklus, bordiūrus ir taip toliau. Tai, va. Tai turime daugiau street skaterių. Taip pat aš turiu ir visokių kitų darbų veiklų be kablio, tai viena iš jų yra su Lietuvos riedlenčių sporto federacijos narys, tai vat, tai vyksta ir visi tie sportiniai reikalai labai žengia į priekį, tai siunčiame mūsų atletus, mūsų olimpinės pamainos narius ir visokias oficialias pasaulinės olimpinės stoteles, kur jie skeitina ir varžosi su geriausiais pasaulio atletais, renkasi olimpinius taškus, tai vat. O skeiterių Lietuvoje stiprių buvo visada ir bus, manau, ir dabar yra. Tačiau, kad jie į kažkokių aukštumų dasikastų, na, vis dar yra kur padirbėti. Ties to ir dirbame, stengiamės padėti naujai kartai. O ar daug trūksta, kol mes pamatysim lietuvišką pavardę olimpinėse, kad jau užsiminėjai? Prieš porą dienų iš tikrųjų padėjau TV3 komentuoti tokias varžybas, transliaciją, gavau lygiai tą patį klausimą. Tai esmė tokia, kad riedlentės olimpinėse varžybose iš vis dar pakankamai naujas dalykas, dėl to skeiteriai iš viso pasaulio gauna apskritai labai nedaug vietų olimpinėse žaidynėse. Tai imant visą planetą, kiek yra daug šalių, kur skateboardingas yra itin stiprus, na, tai lietuviam tas kelias vietas papulti kol kas yra sunkoka. Kad ir turim tikrai labai stiprių skeiterių, kuriem atrodo nieko netrūksta, turi ir gerą stilių, ir stiprų triukų bagažą, ir federaciją palaikančią. Tai vat, bet manau, kad tikrai Paryžiui dar nepamatysim, bet dar kitais metais, kas gali žinoti. Rytoj gali naujas vaikas pastovyklėliai pas mus ar kažkokio kitoje mokykloje užlipti ant riedlentės ir iki dar kitų olimpinių, alio, gal bus Lietuva. Mes šnekamės gegužės 31 ir aš tai akcentuoju dėl to, nes šitas podcastas, jisai pasirodys iš karto po Simple Session'o. Dabar prieš, ar lauk šitos kelionės ir kokie yra expectationai Simple Session'o, kad ir po to palyginsim, kada jis išeis iš karto po Simple Session'o. Niekam nepaslaptis, esu senas Simple Session fanas, tai nuo senų laikų žiūrėdau viskus video ir svajodau, sukdau galvą, kaip man pačiam ten papult. Vėliau keturis kartus dalyvau Simple Session kaip dalyvis, du kartus vėliau buvau pakviestas organizatorių tenai teisėjauti, kas buvo nereali patirtis. O dabar kelis metus važiuoju kartu su mūsų šalies atstovais, nes pats organizuoju kablyje irgi jau daug metų oficialias Simple Session atrankas lietuviams, tai vat, tai po savaitėlės geros jau važiuosime į apšilimus, į kvalifikacijas su geriausiais Lietuvos bamikseriais, geriausiais Lietuvos skateriais. Tai va, tai stebėsiu, palaikysiu, patarsiu ir labai labai tikiuosi, kad mūsiškiam pavyks gerai pasirodyti, nes kaip minėjau, tikrai turim, siunčiam tikrai labai stiprius atstovus, kuriam nieko netrūksta ir Simple Session, manau, jie tikrai gali visai ten solidžiai. Aš prieš porą metų stebėjau Simple Session ir man reikia, komentatoriai sakė, kad tai yra bene pirmos varžybos sezono. Kaip, ar padeda tai, kad mes turim indorą, ar padeda ruošti tokiam varžybom? Kas be ko, nes kaip minėjau, kai aš dar pirmą kartą 2010 važiavau Simple Session, tai suvažiuoja profai iš 30 pasaulio šalių, ten iš Red Bull'io ir taip toliau, tokio lygio raideriai varžybiniai. O mes atvažiavom iš gražo ir tai dar gerai, kad draugas leido gražę pasivažinėti. Turėjom boksiuką, reiliuką ir kiti ir to neturėdavo, tai va. Ir staiga atvažiuojam ant milžiniškų rampų, milžiniškų aukščių greičių, tai tikrai būdo labai sunkus perėjimas, o kai atsirado kablys, kas buvo pakankamai jau saliginai panašus skate parkas, ką tenai gauni Simple Session, tai kas be ko, kad absoliučiai kitas reikalas buvo ir visai kiti rezultatai prasidėjo. Ir tuomet, kaip ant lentos matosi, tu esi Board Sports komandos narys. Taip. Taip. Ir pernai pasirodė momentas. Papasakos šiek tiek apie tą filmą, kas jo nematė. Dar iš pradžių išsiplėsiu, kad buvau Board Sports komandos narys, tada Board Sports ir kablio partneriais tapo, o dabar jau kokius 3 mėnesius ir Board Sports team manageris esu, tai dar komandą spėjau suvadybinti.
reikalų yra. Darbų netrūks, akivaizdu. Darbų netrūks, tai va. O momente, tai dar buvau Team Raideris, pats tenai filmavausi, šiokį tokį partelį turiu, kiek dar mano seni kaulą išneša. Tai fainas projektas buvo, irgi su istorija, turėjusi 100 kartų pasirodyt, turėjom pabaigti dar prieš pat karantiną, nusipirkom visą komandą į Barceloną bilietus. Barcelona yra skate meka, turėjom tenai filmuotis. Ir filmą pasibaigt, prasidėjo karantinas, visi filmavimai nustojo, vis tiek stengiamės atsigriebti, tai netgi ten kaip po keli žmonės buvo galima tik tai laukia būti. Mm. Ir tai buvom su komanda išlindę, pareigūnai paskui tenai gaudė. Tai va taip, iki kraštutinumo, žodžiu, buvo mus ten daspaudę. Ir atidėjom, bet galiausia kažkaip pasidarėm. Kavos tikrai labai fainas filmas, toks pusiau triukai, pusiau lifestyle'as, bet tikrai patiko man visa ta filmo nuotaika. Ir iš tikrųjų, ką labiausiai atsimintų, kokią mes premjerą pasidarėm pasakoj, tai tikrai, tikrai labai Bursports komanda pasistengė, tai ten buvo ir fotkių iš viso to etapo momento paroda ir visą ten vakarėlį mes pasidarėm ir 3 sausakimšas sales turėjome, nelabai žinom, kiek žmonių tikėtis, kad ir kiek esminių kvietimų išdalinom. Bet praėjo viena žodžių salė, praėjo mes ten išeinam, žiūrim ilgą eilę, ten ploja visi mum kaip kiem rockstaram, tai žodžiu, momentas buvo kažkoks amazing experiences. Mm. Netgi po tiek metų skateboardingas vis dar sugeba mane kažko nustebinti. O tu užsiminėjai, kad policija, tai čia gal klausimas būtų labiau apie visuomenę. Kaip pasikeitė visuomenės požiūris į riedlentingus per, sakym, lyginant dabar ir prieš kokį 10-15 metų? Nes aš atsiminu savo paauglystę, kaip į mane, kaip į riedlentininką žiūrėjo. Kokia yra situacija dabar? Ar visuomenė kažkaip labiau priima? Kas be ko situacija, sakyčiau, pasikeitė kardinaliai, nes keičiasi kartos, tai jeigu seniau važiuodavom ir vis daugiau susidurdom su kažkokiu tenai, nežinau, kam tarybinėm bobutėm, kurios absoliučiai nesuprasdo, kas čia per skeitai turėti, dirbti ir taip toliau, ir kas čia per lifestyle'as, kas čia per skeitai, ir dažnai būnam priekdami, kviesdavo policiją, nors žmonės viškai nesuprasdo, tai va. Mm. O dabar jau yra pasistumėjęs per tas 15 metų karta, daug labai jaunų žmonių yra, kurie užsienį pagyvenę ir šitų dalykų matė, tai vis labiau žiūri kaip normalų dalyką, tuo labiau galbūt kažkas va, per olimpines pamatė ir, okay, čia sportas, čia viskas gerai, čia negatvėmis trinasi. Taip pat ir mes labai dirbam, nes dažnai ateina gimtadienius, vaikus ir kas bobutės atveda ir iš pradžių galvoja, ką čia su kapišonu, džinsais, plačiais, koks narkomanas, bet pamato, kaip su vaikais dirbam, pašnekam, pamato, kad jauni protingi šviesų žmonės, sako, žiūrėkit, kaip čia pasis fainai, sako, mes čia galvojam kažkokie čia girtuokliai, tai žodžiu, iš visų pusių vyksta ta edukacija riedlenčių ir viskas tikrai gražioje pusėje. Labai smagu tai girdėti, nes aš atsimenu savo paauglystę, tai ne taip maloniai priimdavom. O aš kiekvieną kartą prašau vandenlentininko atsivež savo lentą, kad aptartų įrangą, tu atsivežiai batus ir 2 lentas. Taip. Tai papasakok, kokią įrangą tu naudoji, nes aš asmeniškai riedlentę savo gavau dovanų paskutinę, tai aš net nebeįsivaizduoju techninius dalykus. Tai su kokiam riedlentėm pats važinėjai, kokį dydžią? Tai aišku, kad važinėjau su riedlentėm tik iš Board Sports. O jei rimtai, tai visi draugai žino ir dažnai iš manęs draugiškai pakikena, kad aš esu visiškas skeitų pedantas. Tai po tiek metų, na, nežinau, reikia vis dar kažkaip pasisemti tos motivacijos važinėti, tai dabar man svarbu, jeigu jau nuvažinėti, tai viskas turi būti gerai. Noris jau, kad ir skate parkas būtų geras, kad žmonės nemaišytų ir taip toliau. Na ir kas be ko, jeigu skate, kas nors ten atskilė, ne taip, nu, tai irgi mane demotyvuoja. Noriu, kad viskas būtų tobula. Tuo labiau, kad turiu labai laisvą priėjimą prie viso šitos įrangos. Tai va. Po daugelį metų kaip ir normalu, kad jau norisi, tai viskas būtų tobula. Nu, tai dabar nusigulėjau ties Independent 100, tai čia klasika, jau gal virš 50 metų gamina tik aš šitą kompaniją, tai taikau jų ploti prie savo 8-5 lentos. Mm. Paskutiniu metu irgi ties lentom džertais apsistojau, 8-5 pločių važinėjau, pasikartosiu. Suradau va, tokį dabar high concave, tai vėlgi, matau, visi flipai veikia, ta prasme, viskas gerai ir stengiuosi net nieko per daug nekeisti, sekančią lentą rinkdamasis. Mm. Bijau, kad ten kažko ne to užtaikys, tai va. Bronson guoliai fantastika yra. Iš tikrųjų, bandžiau net keramiksus labai brangius pasiėmiau, bet kažkaip jie man neprigijo, kažkas netobo. Tai važinėjus tais vos ne pačiais paprasčiausiais. Mm. Bronson Raw.
Ir dabar va paskutinį ratą iš tikrųjų pirmą kartą pasibandžiau legendinį brandą Riktą. Tai irgi labai labai šauniai važinėjasi. Prieš tai jau Jace ratus turėjau, tik gaila dabar kol kas nėra mano šiaip, palaukiu kol pareis. Ir ties Nike Janoskės esu labai įstrigęs, dabar jau gal truputėlį ir old school'as darosi, nes 13 metų Nike SB šituos Janoskį batus gamina, bet ant tiek nusekęs modelis, kad jei neklystų, jisai įėjo į Nike 50 apskritai sėkmingiausių sportbačių batelių pagamintų sąrašą. Tai čia to 50 Nike'ų čia yra labai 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 siauras sąrašas. Prasai, krepšinis ir taip toliau. Tai va. O čia turiu nerealų dalyką. Cruiseris vadinasi. Tai va, Santa Cruz, klasinis brandas, klasiškesnio brando, cruiseriam turbūt negali būti. Irgi saudžiais ratais, kuriuos minėjau. Tai šitie būna cruiseriai sukomplektuoti dažnai parduodami, kaip ir mano šitas neišdalių rinktas, tai nerealus daiktas. Tai jeigu įsivaizduokit, ten yra sportinis automobilis, su kuriuo galima rezultatų siekti, dar kažką daryti, tai čia yra džipas, visur reikia žiauriai malonus važinėti per Vingio parką, per miestą, per kažką blogesnę dangą, nu, irgi nerealus dalykas. Platesnė lenta, ant kurios patogiai galima atsistoti. Ir aišku, triukų nieks netrukdo su ją daryti, tai va. Santa Cruz'as, ko gero, jeigu gerai atsimenu, buvo viena pirmųjų mano lentų. Viena pirmųjų, tai va, tai labai faina, kad vienu metu atsimenu Santa Cruz'as viškas old school'as skaitęs, niek, nelabai kas iš mūsų ten tarpo net bandydavo pažiūrėti tą brandą, o dabar visiškai yra jau ne vieni metai grįžęs ant top, vėl žiauriai trendy brandas, tai pastebėjau, kaip tas vien jau brando apsiskaratas, kurie sugeba išsilaikyti, tai dažnai va tie old school'iniai ikoniški brandai vėl šauna į viršų ir vėl labai madingai pasidaro. Ok, ir tada pabaigai dar turiu vieną klausimėlį. Sezonas, nuskaitus sezonas jau prasidėjo gerokai anksčiau negu vandenlenčių, bet nu vis tiek, sezonas prasidina. Kokie šių metų tikslai? Ir tavęs kaip rielentininko? Manęs kaip rielinko, tai aš iš tikrųjų, kaip irgi per tą varžybų komentavimą sakiau, kad mano karas jau padėtas į stalčių, važinėjau dabar savo malonumui, mėgaujusi savo triukų bagažų per 20 metų išmoktų, tai darau jau tą, ką moku, laisvalaikiu važinėjau, skeitais mėgaujus, o ypatingai koncentruojas dabar į naujos kartos ugdymą, į skateboardingo visą promautinimą, tai va, tai kaip minėjau, stovyklų kalną suplanuota, kalnai nebejotinai bus asmeninių pamokų, asmeniškai padėsiu daugam ant skeido pirmą kartą atsistoti, o savaitgaliai jau kokie 80% sužymėti skeitų festivaliais, kelionėm, pasirodymais, tai va tokia ir vasarėlė laukia. Pakeliu į kokias varžybas ar renginį, pavyzdžiui, vakarambą važiuodamas, aišku, ir prie jūros, kur nors laiko praleidys smagiai, vos tais pačiais draugais, skeiteriais. Tai tokia ir vasarėlė laukia, jau dabar matos iš kalendoriaus, kad labai labai aktyvi bus ir kaip kiekvienais metais eigoje dar milijonas projektų visokių fainų ateina. Tai va taip va. Na, linkiu gerų labai įspūdžių ateinant Simple Session'e. Ir... Aš turiu lauktuvių. Ok. Boom, šperdirbtų skeitų Skate for Create, Kablys Skate Park. Nice. Suvenyras, tu va galės prie raktų priskabinti. Ne, nice. Tikrai, tikrai dėkingas, o kaip ir minėjau, tau linkiu didžiausias sėkmės ir gerų įspūdžių Simple Session'e ir net nebijoju, kad kartu su Kablio vaikų stovykla susitiksim Veik Parke. Ačiū man, ir tau nuostabios vasaros, gero podcast'o linkiu, kad viskas šiauktų, gražėtų ir gerų pašnekovų. Dėkui. Iki. Čiau.